labas vakaras, na, džiaugiamės pergalę, toksai negražus, atsiprašau, negražus sakė į krepšinis, tokių daug klaidų, ne paruoštų metimų gal, sakykim, buvo, bet kitas dalykas, manau, net pirmoj pusėje mes galėjom susikrauti persvarą, nu, bet tragiškai nepataikėm iš toli. Tai vien antras kėlinys 10-0 tritaškį ir metė tikrai metantys žmonės, laisvi. Tai, sakau, toksai jaučiasi gal pažaidėjus tai tampėlė su tais metimais ir rungtynė su Utenoj. Atrodo, to lemiamų momentų laisvi metėm nepataikėm dabar. Bet džiugiuosi, kad antroji pusė tie tolimi metimai atsidarė. Pradėjom pataikyti ir pasidarė šiek tiek lengviau. Bet nebuvo ramu, gal taip sakysiu, visas rungtynės toks jautėsi, tai jūs spurtas, tai mes atsakom, tai toks ir buvo tas mačas. Laimėjot kovą dėl kamuolių 43-33, nors Nevėžis geriausiai lygų dėl kamuolių kovojantį komandą. Tai gal liūdė geresnė jūsų agresija, energija? Tai Želionis vien polime pasiėmė 6 kamuolius, tai labai džiaugiamės dėl jo. Styvas lipo ant lentos, visi žaidėjai, Karolis, taip, nu, Frankė, tai džiaugiamės, tai čia yra vėlgi, kai tu nepataikai, tau netiek daug ir tu lieka tie, momentų, tu turi lipti ant lentos, kartoti metimus, ieškoti kitų antrų šansų. Gal nelabai ir trūksta amigo? Ne, nu, žinot, tai yra kūnas, didelis kūnas, baudos aikšteliai, matot, kaip mes vargstam tiek su Juciku, tiek su Hukporčiu šiandieną, praeitos rungtynės Kupšas, nu, tikrai yra jaučiasi stygius masės, gal ūgio, tai pasakykim, tai faktas, kad tai yra privalumo žaisti su Paulium ir Želioniu, tai mes išplečiam aikštelę, gali būdų įmesti iš toli, nors Žila šiandien nepataikė, bet žinom tikrai, kad yra jo geras metimas ir jisai jo sumes, plus jie pakankamai judrus ir judresni už varžovų priekinę liniją, tai tu išvelgi ir pliusų, bet vėlgi to tokio kūno, gerai, kad šį kartą baudos aikštelėje, kaip jūs minėjote, kamuolius laimėjo. Labai daug klaidų, 17 padarėt, ko tai paaiškintum? 6 polime pražangos, tai jau iš karto lieka 11 klaidų. Iš žaidimo padarė 11 klaidų, kas yra, skaitau, nėra gerai, bet normalus rezultatas, jeigu dar išimkim pirmas 2 klaidas, kur atrodo nesusikalbėjom, tiesiog kamuolį atidavėm, išmetėm į užribį, tai tos klaidos kaip ir nėra didelis skaičius, bet nu, mūsų liga yra polime pražangos. Tai arba gynėjai kažkaip nori susidaryti savo vietos atsistumę, ar dideli pastato nelegalią užtvarą, tai va, ta, išimkim tą ir tas klaidų skaičius yra pakankamai neblogas. Metat net 27 baudas. Taip. Čia akcentavot labai prasiveržimus ir ne, tiesiog taip sutapo. Manau, kad Nevėžio gynyba tokia buvo, ja, žaidė pražangos ribos, tikrai to agresyvumo buvo. Ir tik bijau pameluoti tiksliai kiek, bet manau, 3 minimum, gal net 4 kart mūsų baudavo metant ant tritaškio. Tai automatiškai tu 12 baudų meti, tai negaliu sakyti, kad mes šiandien bandėm viską plaušti per agresyvumą ir per priekinę liniją. Kaip matom, metėm labai daug tritaškių, 33 berods. Tai nebuvo ta žaidimas super agresyvus, bet kaip sakau, Kėdainių tos klaidos ant tritaškio bauduojant žmogų mums sudėjus gavosi tas didelis baudų metimų kiekis. Kaip paaiškintum, 33 jūsų išmestus tritaškis. Tai ką tik minėjau, tai jų gynyba tokia, kad jie žaidžia tą saidinę gynybą, kur neleidžia žaisti į užtvarą ir turim Edgarą, turim Paulių, kurie gali iš toli pataikyti, taip Arvidas, Lekas ir taip toliau. Tai mums labai, labai lengvai susikūrė tie metimai, tik tai aišku, čia turim pripažinti, kad varžovom, reiškia, ta gynyba pasiteisina, jeigu tu meti tokių procentų, tai nenulėmė rungtynių. Ta prasme, šiandien galėjo tritaškai nulemti žymiai ankstesnį rungtynių pabaigą. Nu ką, negaliu pasakyti, kad šiandien blogai žaidėm. Tiesiog toks jausmas buvo, kad visur truputį pritrūkdavo. Truputį pritrūkdavo geresnį sprendimą priimti, truputį pritrūkdavo tiesiog pataikyti savo metimą, iš pokrepšio prametėm. Tikrai nemažai metimų tokių, kurių turėtume susimest tokiose rungtynės. Truputį pritruko atsitverti, truputį pritruko pataikyti laisvą tritaškį. Ir po truputį dėjosi ir va. Pasvalys laimėjo.
Ir daug klaidų padarėt, 16 dabar jau pagal klaidas, paskutiniai lygoj, maždaug jau prieš 17 klaidų padarėt, tų klaidų, kodėl daugėjo. Nežinau, ar čia šiandien, mes šiandien mažiau padarėm už Pasvalį, turint omeny, žinot, kad mes esam... Pirmoji pusė 11 buvo klaidų per tokį. Pirmoji pusė mes padarėm daug klaidų ir per daug leidom jiem atkovoti puolime kamuolių. Nežinau, gal tai tendencinga kartais būna, kada tiesiog esam jauniausia komanda, kartais padarom kažkokį vaikišką sprendimą ir jisai atsispindi klaidų grafui. Jucikas, kai atvyko, atrodė, buvo monstras sunkiai sulaikomas. Šia labai dažnai klydo, 4 klaidos po 2 kelnių, ypač nusimetant kamuolius. Ar jis jaučiasi gerai, ar kad... sumažėjo jo rezultatyvumas ir geras žaidimas, kai varžovai dvigubina? Na, žinoma, kad varžovai prisitaiko, bet mes žinojom, kad jie šiandien dvigubins. Na, šiandien Julius tikrai buvo gal blankesnis, negu mes įpratę. Reikės pasikalbėti su juo, kaip jisai jaučiasi. Šiaip vėl prastas buvo jūsų pataikymas į žaidimo. Na, abiejų komandų, bet jūsų 41%. Nesiekė esat paskutiniai lygoje ir pagal dvitaškių taiklumą, ir pagal tritaškių, gal tokia yra spragelė, kad trūksta metikų komandoje gerų? Nu, negaliu pasakyti, kad mes jau ne visai neturim tų galinčių pataikyti. Tikrai šiandien susikūrėm neblogus metimus. Manau, kad iš 27 tritaškių tikrai didžioji dalis buvo pagal tai, kokiu mes ir norėjome metimų. Pritrūko to pataikymo, be jokios abejonės, bet krepšinis toks ir yra. Jeigu tu pataikai, tau užrašo taškų, jeigu nepataikai, jų tau neužrašo. Jūs tas Tamulis rodo gyvybės požymius, jam buvo labai sunki didžioji sezono dalis ir dabar jis jau įgavo gerą formą ir galbūt labiau padės komandai. Aš tikiu jūs, tu tikiu, kad jis labiau padės, taip.